Sveiki, gyvenimas taip greitai lekia ir taip nepastebimai, kad šiemet aš suvokiau, kad tai yra jau mano 10 metai, kai aš atskrendu į Namibiją. Pirmasis kartas buvo man atskridus į savo paties vestuves. Ir vienas iš mūsų vestuvių gražiausių įsimintiniausių dalykų buvo ne po vestuvinė, tiesąkant, bet prieš vestuvinę kelionę į Etošą nacionalinį parką esantį Namibijoje. Tai yra didžiausia šalyje nacionalinis parkas, kuriame galima stebėti laukinę gamtą, laukinius gyvūnus. Ir šie metai mano jau 10 apsilankymas šitame parke, 10 tokia kelionė. Ir šito video metu aš noriu pasidalinti savo sukauptą mėgėjišką, bet 10 metų patirtimi, kaip tai yra daroma. Pirmasis klausimas, kiek tai kainuoja? Šį video įrašinėjau 2024 metų sausio pabaigoje. Į Namibiją atskridome 2023 metų gruodžio 19 dieną. Bilietus pirkome 23 metų gegužės mėnesį, tai yra likus 7 mėnesiams, 5 plus 2, iki skrydžio, ir tada bilietas vienam suaugusiam žmogui kainavo 800 eurų. Paprastai, jeigu yra perkamas bilietas likus mėnesių, likus porai mėnesių, iki skrydžio bilieto kaina yra apie 1000 eurų. Skrydis yra iš Vilniaus į Frankfurtą, tai yra 2 valandos, ir tada iš Frankfurto į Vinduką, į Namibijos sostinę. Čia yra dar 9,5, tarp 9,5-10 valandų. Toliau jau reikia atvykti į patį nacionalinį parką ir apsigyventi vienoje iš stovyklų mums iš sostinės Vinduko, kuriame paprastai gyvename, nes mano žmonos Ilko šeima ten gyvena, čia nais atvykti yra 500 km. Ir šiais 24 metais mums 4 asmenų šeimai, tai yra mano dukrytei Adrianai, žmonai Ilkai, Ilkos mamai ir man, 4 dienos kainuoja 600 eurų. Tai matematika gaunasi, kad 4 asmenų šeimai apsigyventi viena diena yra 150 eurų. Na ir po to dar yra maistas pusryčiai skaičiuoti, o toliau pietus vakarienė taip pat galima valgyti restorane arba galima maistą nusipirkti ir atsivežti su savimi. Stovykloje esančiose nameliuose, kuriuose yra gyvenama, yra nedidelės virtuvėlės, kur galima tą maistą be problemų pasigaminti. Tai mes būna ir taip darome. Pusryčiai, kaip minėjau, jeigu atsimenu arba neatsimenu, kad minėjau, yra skaičiuoti. Sekant išlaida yra automobilis. Atvažiuoti iki nacionalinio parko galima bet kurio automobiliu. Turiu minį ir lengvąją mašiną, ir džipų. Tai yra geras asfaltas, maksimalus leistinas greitis kiaurus metus yra 120 km per valandą, keliai geri, tiesus, atvažiuoti yra labai lengva. Važinėjimas nacionalinėme parke pačiame vyksta žvirkeliais. Ir jeigu nebuvo lietaus, yra sausa, vėlgi galima važinėti irgi bet ko. Galima važinėti ir lengvąją mašiną, tik tai jeigu važinėsite ilgesnius atstumus, tada važiuojant lengvąją mašiną, na, atsibosta žvirkelių tas purtimas, dur, ta tarka. Didesnis automobilis su didesniais ratais, ta tarka, tą žvirkelį mažiau jaučia, tai juo, jeigu važiuosite ilgesnį atstumus, tai bus daug komfortiškiau. Mes su žmona esame važinėję nuo Volkswagen Polo iki 4 ratais varomo, tai gali būti ir Nissan X-Trail, SUV klasės, tas nedidelis džipas ir Mitsubishi Pajero. Na, vis tiek didesnė mašina važiuoti yra komfortiškiau, bet tai nėra esminio skirtumo. Išskyrus tos atvejus, jeigu yra smarkiai palyja, ir jeigu smarkiai palyja, tada automatiškai yra ir labiau žalia, ir jeigu yra smarkiau palyja, tada gali būti, kad kažkur bus ir šiek tiek balų, šiek tiek purvo, ir tada su lengvąja mašina gali užklimti, su galingesnė mašina esi saugesnis. Tos solidesnės mašinos nuoma turėjo minį arba Nissan X-Trail, arba Toyota Fortuner, arba Toyota Hilux, arba Mitsubishi Pajero, su kuria šiuo kartu atvažiavome, yra nuo 90 iki 110 eurų per dieną. Priklausomai nuo to, kokiame nuomos punkte nuomojatės, ten truputėlį kainos sviruoja, ir priklausomai nuo to, kokia yra automobilio markė. Dar viena iš galimų alternatyvų yra važinėti tokiais automobiliais, safari automobiliais, kuriuos turi nacionalinis parkas, bet yra jau papildomai mokama paslauga. Šitos paslaugos privalumas yra, kad jums nereikia vairuoti, jums nereikia galvoti,
kur važiuoti, nors apie galvojimą, kur važiuoti, papasakosiu truputėlį vėliau. Ir kai jūs veža patyręs gidas brūkšnelis vairuotojas, jis žino tas vietas ir tuos tikėtina laikus, kur kada būna gyvūnai, ir jūs esate tikri, visada esate tikri, kad kažką pamatysite. Dar vienas išskirtinis dalykas, kalbant apie šituos safari automobilius, yra, kad nacionalinis parkas organizuoja pasivažinėjimą jais naktį, kai jau būna sutemę, ir kada jau nacionalinio parko taisyklės privatiems lankytojams, kurie važinėja su savo mašinomis arba nuomotomis mašinomis arba nuosavomis, bet neleidžia išvažiuoti pro parko vartus ir neleidžia važinėti jau po tą laukinę gamtą. Galima važinėti tik tai nakties metu, tik tai su gidu. Ir kai važiuoja gidas, jisai irgi žino, nutokia, kur gali būti liūtai, kur jie gali medžioti, kur gali būti hienos, nes šitie gyvūnai yra aktyvūs naktį, ir tada tos teritorijos yra šviečiamos, tų gyvūnų ieškoma šviečiant raudoną šviesą, nes raudona šviesa, kaip gidas mums kartą yra pasakojęs, jinai nekeičia įprasto to gyvūnų elgesio, tai yra jų nerzina, ir tada jau tos naktį galima tos gyvūnus pamatyti. Bet tai nėra kažkoks labai aiškus, labai daug pasakantis vaizdas. Tai iš pirmo žvilgsnio ir ant popieriaus skamba labai įdomiai, bet realybėje tai nebuvo taip jau įspūdinga, kaip galėjo iš pradžių pasirodyti. Kalbėdamas paminėjau, kad gidas, kai jūs vežiuojate, jisai žino vietas, dėl to jūs esate tikri, kad kažką pamatysite. Tai dėl vietų yra šiek tiek panašu kaip ir grybaujant. Viena vertus, tai yra ir šiek tiek laimės dalykas, nes kiek žvėrių pamatysite priklauso ir nuo gamtos sąlygų. Kuo mažiau buvo lietaus, tuo mažiau yra lapų, tuo mažesnė tikimybė, kad žvėris galės pasislėpti. Nu, jisai nuo jūsų nesislėps, bet yra tiesiog didesnė tikimybė, kad jūs pamatysite gyvūną. Ir atvirkščiai, kuo daugiau buvo lietaus, kuo žalesnė yra augmenyje, tuo yra sunkiau gyvūną pamatyti. Net jeigu žirafa yra labai aukšta, bet jeigu jūs matote žirafą, ir bet tai yra už medžių, už akacijų, ir jūs matote tik tai išlindusi jos kaklą, tai nėra pas gražiausias kadras, kurį jūs galite padaryti. Daugiausia ir geriausius kadrus galite padaryti tada, kai yra aptinkate kažkokias laukimės. Tai kai ilgesnį laiką važinėjai po parką, paprasčiausiai žinai, kur tos laukimės yra ir kur tada yra didesnė tikimybė pamatyti žvėris, tiesiog kad jie būtų atviroje vietoje tam, kad galėtum juos sėkmingiau, gražiau nufotografuoti. Bet kaip minėjau, tai yra ir šiek tiek patirties ir žinojimo dalykas, ir kažkiek laimės dalykas. Ir taip pat tai vėlgi, žina, turint omeny ir sėkmę, ir tai, kad reikia šiek tiek žinoti vietas, tai ta žvėrių fotomedžioklė yra kaip grybavimas. Nebūtinai reikia nueiti labai didelį atstumą, kad pririnktum daug grybų. Taip ir čia, jeigu tiesiog žinai, kur to žvėris yra didesni šansai pamatyti, būdamas kantrus toje vietoje sukiodamasis gali pamatyti. Vienoje vietoje gali pamatyti labai daug, ir kartais būna atsitinka, kad pravažiuoji keliasdešimt kilometrų ir nieko nepamatai. Dabar apie pačius gyvūnus, kuriuos galima pamatyti. Namibijos top 5 yra buivolas, dramblys, raganosis, liūtas ir leopardas. Buivolo nacionaliniame parke negalima pamatyti, neįmanoma pamatyti, nes jo nėra, jam čia yra per sausa, jisai dar labiau iš šalies šiaurę gyvena, ten, kur yra kiaurus metus neišdžiūnančios upės. Dramblį pamatyti galima ir šansai yra labai dideli. Reta būna kelionė ir netgi nelabai dažna diena, kad nepamatytum dramblio. Dramblių yra daug ir drambliai daug vaikšto, nes jie eina gerti, eina į tuos vadinamus angliškai waterholes, tai yra žmonių padarytos dirbtinės girdyklos, tai yra, kad juose kiaurus metus būtų vandens, kas užtikrina, kad gyvūnai visada tenais vaikščios ir kad keliaujantys žmonės turės kur pabandyti juos pamatyti. Liūtą pamatyti yra sunku, bet beveik kiekvieno atvažiavimo mes matėme liūtą. Liūtą pamatyti didžiausia tikimybė yra anksti ryte, nes diena, kai yra karšta, liūtas slepiasi nuo saulės, jisai miega medžių pavėsyje, ir vienintelė galimybė pamatyti liūtą yra tada, kai jisai miegodamas po medžiu tarp žolės kartais pakelia galvą ar apsidairo, ir jeigu tu tuo metu kaip tik pro tą vietą važiavai, tada turi galimybę liūtą pastebėti. Ir jeigu kažkas pastebėjo, kažkuri mašina važiavo, pastebėjo, tada ta mašina sustojo ir laukia, kada liūtas vėl galvą pakels. Tada kiti žmonės, matydami sustojusią mašiną, taip pat supranta, kad ten gali būti, kad kažkas vyksta, jie taip pat privažiuoja, jie taip pat sustoja, atsidaro langą, paklausia jau stovinčio, ką jisai matė, stovintis pasako, ir tada kiti taip pat irgi laukia, kada liūtas galvą pakels. Ir yra ta tikimybė dar nejudantį, bet tiesiog gulintį liūtą pamatyti žolėje, bet nufotografuoti taip pat tokiu atveju yra
Sunku, na ir matos, didžiausia tikimybė jį pamatyti judant yra anksti ryte, nes naktį liūtas medžioja, o anksti ryte jisai eina prie kur nors prie vandens telkinio pagerti ir tokiu atveju tada, jeigu pataikiai į tą vietą, kur jisai eis, tada gali padaryti gerą kadrą. Sunkiausia pamatyti ir nufotografuoti yra leopardą. Leopardas yra labai drovus gyvūnas ir leopardas jisai gyvena ir jisai yra vienišius. Liūtas gali būti, kadangi gyvena tokiamis bandomis gaujomis, yra didesnė tikimybė. Leopardas yra vienišius ir jisai taip pat yra labai sunkiausia pamatyti ir nufotografuoti yra leopardą. Leopardas yra labai drovus gyvūnas ir leopardas jisai gyvena ir jisai yra vienišius. Liūtas gali būti, kadangi gyvena tokiamis bandomis gaujomis, yra didesnė tikimybė. Leopardas yra vienišius ir jisai taip pat yra labai drovus, jisai labai slapsus. Mes tuos per 10 metų aš leopardą esu matęs 2 kartus ir tai buvo labai tokie trumpi momentai, kuomet irgi ypatingai gero kadro nepavyko padaryti. Iš top 5 dar liko iš top 5 raganosis, tai raganosį pamatyti irgi beveik kiekvieną kartą pavyksta. Na ir toliau yra žirafos ir įvairios antilopės. Antilopė gnu, Jeffersono antilopė, tai angliškai, tai yra Namibijoje, kaip, kai kalbam afrikans kalba, tai antilopė gnu yra wildebeest, Jeffersono antilopė springbok, arba redbok yra raudona antilopė, ten dar yra kelios kitos jų rūšys, hieną dar galima pamatyti, šakalą, nu tai va yra pagrindiniai gyvūnai. Na yra dar taip pat plėšrūs paukščiai, plėšrų paukščiai, pavyzdžiui, grifą įdomu pamatyti, bet jisai didžiulis, bet grifą esu matęs tik tai vieną kartą. Zebrų yra dar labai daug. Čia yra stovyklos vartai, pro kuriuos yra išvažiuojama į laukinę gamtą ir pro kuriuos yra grįžtama į stovyklą. Jie taip pat yra kitoje pusėje, o čia jau tada pati stovykla. Užlipau ant bokšto, nuo kurio matyti visą stovyklos teritoriją. Apsisuksiu, parodysiu, kaip tai atrodo. Va čia yra vieni iš vartų, pro kuriuos yra įvažiuojama ir išvažiuojama. Tada sukuosi pagal laikrodžio rodiklę. Parko administracija. Dar vieni vartai. Čia didelis pastatas, didelis stogas yra parko restoranas. Ir yra 3 baseinai, 2 didesni. Baseinai ir vienas mažesnis, jeigu baseinas, kurį medis užstoja. Tuose patiesiai kelias eina ir pačiame gale yra degalinė. Tam, kad jeigu važinėjate po nacionalinį parką daugiau, tam, kad galėtumėte kuro užsipilti. Dar šiek tiek atsisuksiu atgal, dabar matyti stogeliai už baseino. Yra tie namukai, kuriuose parko lankytojai. Vat, ir mes to pačiu dabar gyvename. Saugumas. Važinėti po parką yra saugu nuo saulėtekio iki saulėlydžio, tai yra dienos šviesoje. Važinėti prieš saulį patekant arba saulį nusileidus galima tik tai su gidu, kai gidas vežioja. Parko taisyklės reikalauja važinėti uždarytais langais. Kas yra neįmanoma, nes daugelis žmonių atvažiuoja fotografuoti gyvūnus ir tam, kad galėtum nufotografuoti, turi atsidaryti langą. Visi tas lango atsidarymas, tiesą sakant, taip jau pasirodė per 10 metų jokio pavojaus nekelia. Griežtai negalima išlipti iš automobilio, todėl jeigu norite į tualetą, reikia pasiplanuoti taip, kad reikia pasiplanuoti laiką, kiek laiko važinėsite, kiek smarkiai būsite nutolę nuo stovyklos, tam, kad jeigu norėsite į tualetą, reikia turėti omeny, kad reiks grįžti į stovyklą. Yra. Jeigu liekate mašinoje, tai tas buvimas parke yra visiškai saugus dėl to, kad gyvūnai nežiūri į mašiną kaip į grėsmę, kaip yra vienas gidas pasakojęs. Pati mašina, kadangi parke nėra medžiojama, mašina nekelia jiems grėsmės, dėl to jie ir patys į mašiną kaip nežiūri kaip į grėsmę, nes laukinis gyvūnas jisai nepuola, jisai puola tada, kai ginasi, jisai vertina situaciją ir jeigu jisai mato, kad gali esant pavojui pabėgti, jisai bėga, jeigu mato, kad pavojui esant, jisai jo vertinimu negali pabėgti, tada jisai ginasi ir kas mūsų supratimu yra puolimas. Taigi netgi matant plėšrūnus, matant liūtą, hieną, leopardą, jeigu liekate mašinoje ir jeigu tie plėšrūnai yra arti, tai yra visiškai saugu. Yra kiek kitaip su didžiaisiais žolėdžiais, su drambliais ir raganosiais. Kai jie juda, kai jie eina, reikia įsitikinti, kad tu nesi jiems ant kelio, nes jie eina grupėmis, jeigu ypatingai ieško vandens ir eina gerti.
kad nepasitaikysi ten, kad mašina nestovės ten, kur jie nori praeiti, nes jie, ta mašina tokiu atveju gali juos erzinti. Nesudaryti tokios situacijos, kad jeigu yra tebūnie drambliai, na, kad vienoje pusėje liktų motina, o kitoje pusėje jauniklis, tai irgi gali sukurti pavojingą situaciją. Na, tokiu atveju, jeigu mes turime omeny dramblius ir raganosius, tai tiesiog bendra tokia sveiko proto taisyklė būtų pačiam stengtis nesimaišyti jiems ant kelio ir jeigu išlaikai tą saugų atstumą, tada tai irgi yra saugu. Fotografavimas ir filmavimas. Galima fotografuoti ir filmuoti telefonais, fotoaparatais, tačiau į parką negalima, neleidžiama įsivežti dronų. Vis tik tai telefonas, nepaisant to, koks geras jis būtų, ir aš rankose gerą telefoną turiu, bet su juo galima padaryti tik tai gražius peizažus, angliškai landscapes. Ir net jeigu gyvūnas yra labai arti, tai labai kokybiško, labai gražaus portreto su telefonu nepadarysi, arba ir mano gražiausios nuotraukos, kurias man pavyko padaryti, tos, kurios yra gražios man, tai jos irgi yra padarytos su veidrodiniais aparatais ir su teleobjektyvu, tai yra tuo, kuris smarkiai pritraukia gyvūną. Tai tada, vairuodamas po nacionalinį parką, aš fotoaparatą laikau savo ant kojų, ant šlaunų, ant kelių, kaip galima būtų išsireikšti. Ir tik tai, kai yra kažkokia situacija, fotoaparatas būna paruošęs, aš jį išsitraukiu ir iš karto fotografuoju, nes situacijos gali labai greitai keistis. Gyvūnas gali būti tiesiog draugus ir pamatęs sustojusį automobilį, jisai jo neišsigąsta, bet jisai tiesiog pradeda trauktis gilyn, tai yra tolti nuo kelio, arba jisai nusisuka, ir jeigu, na ką ten jo užpakalį fotografuosi, tai nebus gražus portretas. Yra buvę metų, kai aš veždavausi du fotoaparatus, tai yra turėdavau du atskirus bodžius, vienas būdavo su teleobjektyvų, to, kuris smarkiai pritraukia, ir kitas su plačia kampiu, kad jeigu aš matau kokį nors vaizdą, kai yra didelė gyvūnų grupė, ir tada visą tą vaizdą, visą tą peizažą fotografuoju.